Kalbinu šiandieną mūsų partnerės Čiurlionio meno mokyklos direktorių Dainių Numgaudį. Ir klausimas labai paprastas. Kokie turėtų būti 5 šiuolaikinės meno kūrėjų organizacijos veiklos principai? Atvirumas, pasitikėjimas, inovatyvumas ir turi būti kažkas tokio, kas yra labai svarbu širdžiai, kas yra svarbu jausmui ir kas yra ypatingai svarbu menininkams. Visada. Ne tai, kas prašyta, o tai, kas yra širdy. Nes priešingų atveju nėra jokio noro stoti į tą organizaciją. Tu turi pasitikėti, kad tau patikėtų savo interesų gynimą. Tiesa? Ir aišku, turi būti 5 principas, tai turi būti autoritetinga. Nes tai turi būti žmonės, kuriais yra pasitikima, kai žinai, kad tai yra ne šiaip savo, o kad ir patys yra kurieji ir kitaip pat. Tai aš turbūt įvardinčiau tokius. Ačiū.